Taigi, sveiki visi, padarysiu Mega Verdrive Pro tokią trumpą apžvalgėlę, jau šiek tiek pasižaidžiau, gavau prieš dieną, tai šiek tiek turėjau progos paspaudinėti, pasibandyti. Tai va, dėžutė atrodo taip, klasikinė Mega Drive dėžutė, labai tarp kitko labai kokybiška, būtent formata pati geriausia, su tokiais va, kur labai lengvai kartridžiai įsiema, toks ale mažytis manualas buvo instrukcija, labai kokybiška tikrai, kaip preprodukcija, labai džiaugiuosi. Tai va, pats Everdrive'as yra kažkur jau, nėra naujas dalykas, kažkur jau jis 2 metai rinkai, bet rasti jį sunkoka būdavo, gal dėl puslaidininkų krizės vis pasidairydavau, vis out of stock būdavo, ar čia kažkada užėjau tiesiai į gamintojo puslapį, žiūriu, yra. Na, tai sakau, reikia imti, nes šito daikto jau senokai norėjau. Tai va, papasakosiu šiek tiek apie jo galimybės, ką jis gali, ką negali. Tai va, Kriksas pats yra ukrainietis, tai šitą daiktą irgi siunčiausi tiesiai iš Ukrainos, kažkur tai užtruko 2 savaites, atsiuntė, kaip supratau, iš Sumų regiono, tai ten karts nuo karto viena kita Rusijos raketa ten atskrenda į tą pusę. Tai va, kągi, daiktų labai džiaugiuosi, visų pirma, tai aš jo norėjau tam, kad, na, žaidimų žaisti Mega Drive'o aš mėgstu, tai kad man nereiktų taip dažnai visų tų originalių kartridžių kaišiot, kad viskas būtų vienoj vietoj. Ir taipogi šitas daiktas turi daug labai naudingų funkcijų, tai jas po truputį aprodysiu, apšnekėsiu, ką pavyko pačiam įsiaiškinti. Tai va, susidėjau į flešiuką visus žaidimus, taip kaip man patogu, taip kaip man patinka. Čia klausiau grupėse, gal kas turi susidėjęs, nes čia iš tikro nemažai darbo viską susidėti, nes va, matot, kiek pas mane direktorijų gavosi, visos šios skirtingos. Tai va, nu, ten iš gabaliukų susirankiau, aišku, kai visada, jeigu pats nepasidarysi, tai nieks ir nepadarys. Tai va, tai gal iš pradžių taip per... Iš pradžio eisim per direktorijas, biškį papasakosiu, kas prie ko, kas ten yra ir kas su ko valgoma. Tai va, pati pirma yra PAL žaidimukai Mega Drive'o. Tai va, užėjus, čia yra visa, sakykim, PAL biblioteka. Jos tarp kitko išrašuoti irgi labai sunku buvo, nes jų yra susimaišę tie romai, vieni yra VOLD romai, kiti universalus tinka Europai, Amerikai, nu, žodžiu, kai kurie region loką turi, nu, žodžiu, čia dar su rušiavimu reiks padirbėti. Taigi, va, užeinam į PAL direktoriją, na, ir ką čia paleisim tokio, Aero Acrobat, va, čia, va, susidėjau iš tų geriausių rinkinių, kuriuos radau, ir, va, čia būtent pas juos kliausiuose parašyta, kokiam regionui priklauso, ar, nu, čia teisingiausias ir man labiausiai atitiko mano poreikius šitas būtent variantas, jis yra Plaimanijoje ir kam reikia galite visi pasisiųsti, jis yra tikrai kokybiškas surinktas ten su visais prototipais, betom ir taip toliau. Nu ir ką, ir tiesiog dar ką galiu pasakyti, jisai supranta formatus BIN, MD, kaip matote, pavyzdžiui, archyvų nesupranto, reikia, turi būti visi failai išarchyvuoti. Tai va, archyvų galite nedėti. Ir va, spaudžiam būtent tą mygtuką, viskas čia, kas yra, yra ant originalaus mano Mega Drive'o, jog šiandien emuliatorius, taip kad viskas, ką matysi, tai einam ant normalaus stokinio Mega Drive'o. Ir va, ką galima pasirinkti, tai cheats, galima Game Genie cheatsų susivesti, aha, išėjau ROM info, jeigu paspausim,
čia aš per greitai biškelį. Va, rašo kokio regiono, koks dydis, SRAM'as, nu, jeigu jisai turi seivinimo funkciją. ROM ID, datas, kada ROM'as išleistas, nes ten yra pačiam ROM'e šiaip data būna. Ir laikas, nežinau būtent ko. Na, tiesiog start game darom. Vat, galit pažiūrėti, kokiu greičiu iš karto. Visi ROM'ai momentaliai užsikrauna, nereikia nieko laukti, kokio dydžio bebūtų. Va. Vienas iš fainesnių mano žaidimukų. Irgi absoliučiai tie vat standartiniai. Iškėlį patildysiu. O, čia iš per garsį reikia. Visi pasileidžia be problemų, nemačiau jokių gliukų, nesutikau nepasileidžiančių. Žodžiu, viskas veikia kaip turi būti. Viskas kaip iš originalaus kartridžio. Tai va, ir ko ypatingas šitas flash drive'as, kad pavyzdžiui turi tokią funkciją pačiam žaidime. Yra mygtukų kombinacija, spaudžiam ir išlenda lentelė. Ir kągi mes galim čia tuos pačius čitus įsivesti ir užseivinti žaidimą, kas man irgi buvo labai aktualu, nes, nu, pavyzdžiui, aš ten mėgstu, nu, high score žaidimuose šituose būna, kai kuriuose, na, ir pavyzdžiui, norisi jį užsiseivinti, kad kitą kartą kažkokį progresą matytum, kažkaip motyvuoja žaisti, nu, ir šiaip paprašiau tos seivus savo administruoti, kad nedingtų. Tai va, galima tiesiog save state, viskas, žaidimas išsaugotas. Atleidžiam pauzę, žaidžiam toliau. Čia kažkur, sakykim, susimovėm, vėl užėm, vėl užlaudinam, viskas, akimirksniu daroma, viskas labai patogu. Ir tie failai, jūsų save failai yra rušiuojami, paskui parodysiu, kurioje direktorijoje. Saugomai labai lengva atsirinkti. Na, žodžiu, viskas labai super. Taip, dar pakartosiu, šitą seivinimo funkciją veikia tik tai Mega Drive ir Master System žaidimuose. Jeigu, sakykime, yra Mega CD, tai jūs į šitą meniu neišeisit ir automatiškai neusaugosit. Tai jo, tokie reikalai. Taip, kita direktorija Genesis USA. Čia daugiau amerikietiški ROM'ai surinkti ir jų daugiausiai man galosi. Va, kai kurių čia netgi pasilikau su visus prototipus, na, dar reiks peržiūrėt situarką padaryti. Tai jo, irgi va. Galima paleisti. Na, ką aš šitokio paleidu. Irgi ją visi eina. Čia yra montuotas region lokas, kad jo nebūtų. Galima išjungti jungti, žodžiu, netgi ant PAL konsolės, Mega Drive'o galima Genesis žaidimus leisti. Burning Forces. Taima. Visi žaidimukai sklandžiai eina. Su Genesis žaidimukais jokių... Ai, tiesa, na, jeigu save'inat, geriausia save'in pauzės metu, nes save'inant garsas būna užsiglyčina, nes, nu, jis negali save'inimo metu garso pačio save'inti, kartais gali būti glyčių, bet tai yra normalu. Tai geriausia pauzės meniu save'in, kai garso nebūna, tada viskas bus tvarkoje. Taip, nu čia neužsižaiskim, nes tai video užsitems labai ilgai. Sekantis, aišku, logiškas Mega Drive Japan. Čia yra, na, visi japoniški. Kai kuriam jam reikia vertimo. Ja, bus hieroglifais. Tai va. Dar yra, aišku, kas nežino, tai Mega Drive'as buvo ir į Braziliją leidžiamas ir Korejai, tai va čia visus likusius sudėjau. Jie turėjo savo ekskluzyvų, pavyzdžiui, Duke Nukem yra 3D oficialus žaidimas, yra Brazilijos ekskluzyvas. Tai va, jo, niekur kitur nepriskirsiu, tik prie šitų.
Toliau sekantis mano dampai, tai man irgi labai svarbi šita skiltis, nes aš esu nemažai savo originalių žaidimų nusidampinęs ir, na, aš ten garantuotas, kad ten originalus romas nudampintas, be jokių ten priedų priemaišų ir, nu, man įdomu pasižiūrėti, kokia ten žaidimo versija pas mane stovi, kaip kas, tai va čia būtent mano dampai, jų nedaug, nes aš testavau, kokį failo plėtinį supranta šitas flashkartas. Tai ten buvo pas mane, galėjau visokias konvertacijas daryti, bet ne visus plėtinius supranta. Tai bin geriausiai konvertuot, tada tikrai supranta. Va, sakykime, demolišas. Čia yra iš mano originalaus kartridžio dampas. Ir jisai veikia. Čia vienas mano mėgstamiausių žaidimų vėjo. Irgi viskas veikia puikiai. Čia dovanokit už tokias spalvytės, vakare filmuoju. Šviesos keistai ekrane atsispindi, šį vaizdas yra daug gražesnis. Toks organinis gameplay'is. Ir jau dabar galėsiu, kaip sako, normaliai prisėsti, pašaudyti, pažaisti. Dabar jau, kaip sako, viską susirinkau, tik reiks ramiai žaisti. Tai va. Gerai. Toliau Master Systems. Taipogi šitas Everdrive'as paleidžia visus Master Systems žaidimus. Ką jim čia tokio paleis dabar. Irgi ką leidžiu, irgi problemų nebuvo. Čikroką, pavyzdžiui, sakykim, paleisim. Čikrok, štai. Master System žaidimus irgi galima išeiti meniu. Irgi tik tai jau pasmai kita mygtukų kombinacija yra pasidaręs. Irgi galima užeiti bet kada į meniu ir užsėvinti. Na va, irgi. Graži grafikytė kaip Master System'ui. O, didelis praeitai. Labai kokybiškas žaidimas, sakyčiau. Tai va, Master System'ai irgi visi veikia be problemų, kuri leisi. Taip, na, toliau jau čia įdomiau. Mega CD. Mega CD irgi yra brandulys įsiūtas šitam flash drive. Ir todėl pačio dono nereikia. Kas yra labai gerai. Ir flash šitų Mega CD irgi turiu keletą žaidimų originalių ir dabar patogiai galėsiu žaisti. Nereiks man kas kart pajunginėti to CD dono, nereiks tų diskų drožti irgi. Shining Force, va šitos bandžiau, na, sakykim, galim Terminatorių paleisti, irgi. Irgi loadingo laikai yra daug sutrumpėję, lyginant su CD. Irgi, žodžiu, pasileidžia visi, tik tai niuansas tas, kad čia jau nebeužsėvinsim. Čia jau į tą meniu neišeisim ir neužsėvinsim. Nu, tie va seivai, kurie natūraliai buvo sugalvoti, arba pasvardai, arba seivai, tie viskas veiks. Nes šitas flash drive'as veikia kaip ir backup RAM'o kortelė. Tokia statydavosi specialiai seivam. Tai jis palaiko tą dalyką. Galima seivinti patį Everdrive'ą. Tai va, viskas veikia loadingai. Va, legendinis Terminatorius. Terminatorius čia beje kitoks negu Mega Drive. Ir jisai šiaip originalus, tai velniškai brangus. Va, štai toks. Na, Mega City žaidimai skiriasi tuo, kad muzika geros kokybės palaiko CD.
Tai yra netgi tos pačios versijos daug gražiau skamba negu ant paprasto Mega Drive. Gerai, žodžiu, na, čia irgi ką bandžiau, irgi viskas idealiai veikia, ką įmeti, visi žaidimai leidžiasi. Dabar su šituo čia jau yra kita kalba. Segos 32X žaidimai veikia, bet jiems parodysiu, reikalingas šitas addonas, bet nieko nedingsi. Addonas būtinas, kad juos paleistų. Jie irgi veikia, išbandžiau, bet man atrodo, čia jau yra region lokas, tai pas mane, kadangi addonas PAL, tai žaidimai tik tai PAL pasileidžia. Tai ten kitų regionų aš negalėjau paleisti. Na, jis dabar pas mane nepajungtas, nors galima jį pajungti ir tai jums pademonstruočiau, bet jis turi porą minusų. Nes kad iš jo išvesti laidą, reikia sujungti su pačiu Mega Drive ir tada jau iš jo tiesiai reikia vesti laidą į monitorių, kas yra velniškai nepatogu. Jeigu vesit laidą iš Mega Drive, jis įdomiai veikia, jisai pusę vaizdo generuoja Mega Drive'as, pusę addonas. Tai žodžiu, su juo galima tik tai pusę vaizdo. Pavyzdžiui, foną Mega Drive'as generuoja, pats addonas pati žaidimą personažas, tai keistai atrodo, bet nu, žodžiu, patikėkit, viskas veikia. Sakykime, mūsų galbūt negaliu paleisti, bet šitos va, kur jūro parašyta, nėra labai daug. Star Warsus, visus tos bandžiau, visi veikia puikiai. Žodžiu, galima žaisti. Nebe išlygų, bet tai vis tiek didelis pliusas, nes šitas Everdrive'as emuliuoja visą šitą dalį. Nu, hardware nepasakysi, jisai Mega CD korą turi. O šitam reikia dono, bet žaidimus leidžia, tai čia didelis pliusas. Gerai, neužsibūkim. Homebrew. Nauji žaidimai. Tai čia aš juos priskyriau. Pavyzdžiui, čia jau šiais laikais neoficialiai išleisti nauji žaidimai Mega Drive. Jos iki šiol leidžia ir daug va, sakykime, va šitą aš turiu nusipirkęs. Apačioje yra Pierre Solaris. 2010 išėjusi labai gražiai RPG nauja. Ir šitas Demons of Astaborg irgi galim pasileisti. Pavyzdžiui, aš nusipirkau šitą žaidimą, fizinę kopiją. Tai man kuriejai, kol ten kopiją siuntė, atsiuntė tą bin failiuką ir aš jau praktiškai būčiau turėjęs šitą verdrajo, būčiau jau galėjęs žaisti be fizinės kopijos. Ten, kol laukiu fizinės kopijos, galėjau tiesiog įsimesti verdrajo ir žaisti lygiai taip pat. Tai va. Va, irgi čia labai kokybiškai padarytas žaidimas. Ir viskas sukasi ant originalaus Mega Drive'o. Jisai turi pačiam kartridžiu savo save funkciją. Nu, bet dabar šitas Everdrive'as irgi turi tas pačias funkcijas. Tai irgi. Ja, tai dabar irgi prie šito teks prisėsti, kada pražaisti. Šitoks kaip treningas vyksta. Nu, žodžiu, šitie nauji visi žaidimai, kas yra išleidžiama, irgi viskas veikia ant šito flash karto. Tai prototipai. Prototipai, tai čia originaliai buvo kurti žaidimai ir jie nebaigti, sakykim. Waterworld'as jisai turėjo išeiti ir ant SNES'o, ir ant Mega Drive'o. Ant SNES'o jisai išėjo, aš jį turiu. Ant Mega Drive'o jo ten nebaigė, bet jo tikrai velniškai daug sukurta buvo ir jisai, nu, nepilnas žaidimas bus, bet ten turbūt nedaug jam trūko iki išleidimo. Tai va. Irgi šitoje direktorijoje tokius vat reiks parinkti įdomesnius prototipus. Jų yra. A, jisai pilnai žaidžiamas, jo ten viskas tvarkoja. Nu, galbūt kažkur lygių trūks, galbūt dar kažko tai reikia pastudijuoti.
Žaidimas toks savotiškas, čia plaukiasi pagal filmą padarytas, paskui ten paneri po vandeniu, ten viskas pasikeičia. Tai va, prototipai. Unlicensed. Na, tai čia yra visko. Čia yra netgi iš tų senų laikų žaidimai, kur pavyzdžiui balistį kūrė, tai tiesiog be Sega sutikimo savo kartridžus padarė, jau ten apsaugą nulaužė, bet tai yra visiškai kokybiški pilnaverčiai žaidimai. Tai čia nekokie šiaip savo humbrių, bet čia yra pilnaverčiai komerciniai žaidimai, juos pardavinėjo, sakykime, Double Dragon. Yra balistikas išleido be Segos palaiminimo, todėl jisai yra nelicenzijuotas, bet aš jį irgi turiu savo kolekcijoje. Tai yra visiškai pilnavertis žaidimas. Klasikinis Double Dragonas. Visi puikia muzika. Čia nieko nepridėsiu. Visiška klasika. Nu, smagus bitemapas. Tai va, šitoj direktorijoje laikau aš tokių žaidimus. Na, čia daug šitokių taivanietiškų, kai kur, nu, aš jų daugelio nežinau, reikia pražiūrėti. Top Fighter, MK, nu, tai čia tie gali būti visi, va, Tekkenas yra. Nu, aš jau kiekvieną nepalydinėsiu, bet čia irgi įdomių dalykų galima rasti, bet čia nėra tokie jau prasti labai žaidimai. Taip, MD Translation. Na, kaip žinia, yra daug gerų japoniškų žaidimų, kurie nebuvo išleisti vakaruose. Tai fanai paskui padarė jam vertimus. Tai čia vienas iš tokių, Bahamut Senki. Čia yra strateginis, man atrodo. Aš irgi turiu originalą. Tai pavyzdžiui, na, smagu turėti originalą. Ir pavyzdžiui, jeigu tu nori pasibandyti, pasižaisti, va tokį su vertimu pasileidai, aišku, apie ką žaidimas, kas ten vyksta, nu, nes japoniškai aš negaliu žaisti. Tai va. Tokie dalykai. Taip, neskorė, nu, šitą mes truputį praleisim. Gal galui, nes ten yra ką žiūrėti. Programs. Aha. Na, dar viena svarbi tokia priežastis, kodėl labai norėjau šito fleskarto, kodėl man jo reikėjo, nes, na, pavyzdžiui, važiuoju, sakykime, pirkti kokio monitoriaus ar televizoriaus ir tu jį nori prasitestuoti ir į fleskartą įsimeti šitą testavimo programą, jinai yra pati geriausia testuoti monitoriam, galima ir televizorius, jeigu jis tam prieinat prie factory meniu. Galima su jo prasitestuoti, pažiūrėti pagal visus parametrus, kokios spalvos, geometrija, nu, žodžiu, čia šitam dalykui reikia atskiros laidos. Jeigu žiūrėtų, aš čia galima ir lagą patikrinti ir viską, žodžiu, nu, seniau aš tiesiog negalėdavau to padaryti, šita programa yra sukurta beveik ant visų platformų, tai aš veždavausi PlayStation'ą su įrašytam CD diske, kas nėra patogu, tas PlayStation'as užkraus, neužkraus tą diską, o čia dabar bus įsimėti į Mega Drive'ą ir tiesiog viskas bus paprasčiau. Tai va, tai šitoje direktorijoje pas mane programos, jeigu kas nors žino dar kažkokių naudingų programų, čia ne žaidimai, čia programos, tai parašykit kokias, nes aš jų labai nedaug žinau. Tai būtent šitą test siūtą, dar Pro Action Replay yra, nu, skaitosi programa čia. Visokios jos variacijos ir plėris. Plėrį man atrodo paliksim dar galui. Toliau, remake'ai. Čia vat aš dedu remake'us. Kas yra remake'as, kuo jisai skiriasi? Vat, pavyzdžiui, nesenai išradau į Barbarianų remake'ą nuo Amigos. Vat kažkas nepatingėjo padarė, bet jo, vat, tarp kitko, nei vienam ramsete jūs nerasit. Tai va,
Kas įdomu, va, tokių remake'ų galbūt yra, ZX Spectrum žaidimų, bet jie, nu, visai kitos kategorijos žaidimas. Aš jo negaliu priskirti kažkokiem kitiem. Tai va, čia yra klasikinis, seniau kompiaškiai žiūrėdavau, kaip lošia ir loždavo į NC64. Tai va, čia yra pavyzdžiui Barbarino remake'ai, nežinau, ten kokia tai prancūzų kompanija padarė Barbarino remake'ą. CSM4, ZX Spectrumai, Amigai, Atari ST ir viską galima paleisti ant Mega Drive'o. Tai va, pavyzdžiui, jo, tą patį žaidimą galima paleisti CSM4. Ir pritaikytos tos būtent tų konsolių spalvos paletės ir garsai. Nu, žodžiu, įdomus toks atradimas, tai jeigu irgi tokių kažkokių tai žinote, tai pasidalinkite. Gerai, dabar demos. Na, demos pačios kalba už save. Demos, na, sakykim, demos, vat, Metal Dragon irgi kūriamas naujas žaidimas, kuris turi išeitą Mega Drive'o ir yra laisvai prieinama demo. Na, tiesiog įsimetat ir tai čia gal bus, va, čia legendinė, kur winners don't use drugs, tai sam winners use drugs. Tai, va. Tai šitas, man atrodo, dar neišėjęs, bet jį bus galima nusipirkti tiek fizinį, tiek skaitmeninį. Čia tokie biškelį su parodijos elementais. Visi žinom, ką čia parodijoja. Tai va, pats žaidimas toks irgi. Klasikinė markadų stilių. Na, tokių keletą yra, aš nebepamenu, kaip tai vadinasi, kabalas, man atrodo, būdavo dar kažkokių, tai aneso būdavo tokių. Na, šiaip čia arkadose tokius mėgdavo leisti. Tai va. Tai va, demo, ir dar yra garsioji Bad Apple demo, tai irgi čia parodo Mega Drive'o, sakykime, galimybės, ką Mega Drive'as iš tikro gali. Tai va, nu, tikiuosi, manęs neužbanins YouTube'as už šitą copyright'ą. Na, čia garso trikdžiai, nežinau, ar čia pas mane, ar čia taip gavosi jiem. Taip, dar yra įdomių dalykų, pavyzdžiui, MD Plus Games. Tai čia yra pagerinti žaidimai su arkadų muzika arba CD muzika, žodžiu, gerokai pagerinti portą, jie velniškai daug užima kažkur. Jeigu normalus žaidimas 2 MB, tai iš tie ir 200, ir 500. Tai va, ir juos, man atrodo, jo, galima leisti tik iš Everdrive'o. Va, paleisiu Comic Zone, jeigu žinot, kaip originaliai, atsimenat, kaip muzika originaliam skambėjo, gali atsilyginti. Visai taip. CD kokybės muzika skamba. Turėtų girdėti skirtumus. Nu, nežinau, čia dar klausimas, kaip kam patinka, kai kam patinka ten 16 bitų čiptiūnas, kai kam geresnė. Galima pažaisti pagerintą Comic Zone. Ir tokių žaidimų nėra labai daug jų ir. 50 gal. Čia aš kelius pabandėjom pasiėmė. Va, Xeno Crisis irgi. Čia yra pridėjo Xeno Crisis irgi. Nesenai išėjo žaidimas. Sakykime, Mega Dumas. Tai čia iš viso iš naujo buvo sukurtas
dūmas, būtent kad naudotų Everdrive'o tą FPGA čipą, kuris daugiau smarvės priduoda, nes dūmas labai silpnas portas buvo ir jam reikėjo Adono 32X, o šitas eina per visą ekraną. Nu, žodžiu, pilnavertis dūmas padarytas, kuris naudoja Everdrive'o geležį, kad jis jį išvilktų. Tai va, ten tokių žaidimų yra apie 50, jie yra, bet būtent jiem reikia didelės kortelės, nes Mega Drive biblioteka ten 1 GB telpa, sakykime, visą. Jeigu jūs norite visus absoliučiai žaidimus turėti kortelį, o va šitiem jau reikia, aš visą paką pasisinčiau, tai jau 17 GB vien šitie užimė, tai būtent jiem reikia kortelės. Va. Dar čia yra tokia tema, galima temą užsidėti, keičiasi ir fontai, ir viskas. Ir tada jūsų Everdrive'as atrodys su tokiu fontuku. Tai va, svarbu, kad matytųsi užrašai. Tai mega čia yra, visus biosus reikia sudėti. Biosų reikalingai Mega CD konsoliai, be jos neveiks. Kitiem daugiau niekam nereikia. Galima dar Sega Master System, bet tai nėra būtina. Taip, dar reikia paminėti, kad šitas Everdrive'as paleidžia SVP korą, bet nu, čia buvo originaliuose kartridžiuose čipas SVP. Būtent Virtua Racing'e, bet tik vienam žaidime. Pavyzdžiui, ant SNES'o ten daug skirtingų čipų dėdavo ir daug žaidimų jos naudodavo, Mega Drive'e tik vienas, bet palaiko šitas Everdrive'as. Taip, gerai, toliau, ką mes čia turim. Game data, vat, pavyzdžiui, visi vat, žaidimai, kuriuos aš seivinau, jie atsiranda čia. Čia yra ROM config data. KSMD, pavyzdžiui, ROM data. Ai, dar yra įmontuotas šitas file info, vat, kada sukurtas. Kokiu laiku real-time clockas ir jūsų save nu, priskiria laiką, kada jis buvo užsėmintas, kad jūs lengviau orientuotumės. Dar yra Hex Viewer'is. Tai, sakykime, galima 16-ąjį pažiūrėti failus atidaro, gal kažką tai įdomaus rasti arba dar kažką tai pažiūrėti, bet čia daugiau programuotojam naudinga informacija. Tai va, čia temos. Gerai, dar praleidau aš du dalykus, ką gali šitas Everdrive'as. Aišku, video jau čia užsitęsnau. Nu, kam įdomu, manau, pažiūrės, nes lietuviškai tikrai nieko tokio nebuvo. Senetiškai yra neblogų video, bet nu, visgi norisi lietuviškai. Tai va, žiūrim taip. Neskorio šitas žaidimas čia tokia kaip bonusinė opcija. Kriksas pats sako, kad tai ne, jis dar neveikia labai gerai, bet jis kars nuo karto atnaujina tą neso brandolį. Reikalas tas, kad galima ant Mega Drive'o nesu žaidimukų žaisti, kas yra labai cool. Tai va, bet jie neveikia idealiai ir didžiausia bėda, na, aš jums paleisiu pažiūrėti. Sakykim, jis nemažai maperių palaiko, sakykim, aš kiek leidau, tai va, pavyzdžiui, Batmano nepaleidžia, jeigu start leidžia mapper not supported. Tai aš tos į kitą direktoriją susidėjau, bet daugumo žaidimai visi veikia neblogai. Tai va.
Na, aš jums paleisiu, pavyzdžiui, Castlevania. Jis visiškai eina Mega Drive. Tai va, tik tai jie turi vieną bėdą su garsu pas juos prastai. Labai prastai garsą atkuria. Nu, bet negali pykti, nes ten viskasgi buvo nieko kitaip ir tos spalvų palėtės kitokios ir dvaras kitas. Bet to, pavyzdžiui, pažaidimas, nu, nei greičiai turiu priekaištų, nei nieko. Jisai veikia idealiai. Kai kurie veikia su gličiais. Bet va garso dar gero jisai neįspaudžia. Na, bet Kriksas dirba, jisai šitą flashkartą, ko jisai gerai, kad galima firmware apdeitinti, tai jis kažką naujo padaro, firmware'as išeina, žodžiu. Dar yra vilties, kad padarys gerų dalykų ir veiks normaliau, pavyzdžiui, čipas ir dėlas, kai veikia. Na, garsas toksai džeržgintis. Bet pažaidimas jisai veikia idealiai. Nu ir greitis geras. Nu čia tokia bonus opcija greičiau. Nu, galima puikiausiai žaisti. Tai, na gerai, sakykime, ne visi žaidimai taip idealiai. Na dar kontrą galiu paleisiu. Kontra tos klasikinius, kuriuos žinom, tai praktiškai jie, nežinau, kiek aš bandžiau, labai gražiai mane. Visur garselis biškitas. Bet greitis geras. Tokių gliukai nelenda kažkurie, nu čia praktiškai galima sakyti. Nu, ne emuliatorius, čia hardvaro emuliatorius, sakykim. Tas pats čipas viską emuliuoja, tai daug tiksliau emuliuojam. Nu, bet reikia nepamiršti, kad tai vis tik Mega Drive'as, o ne PC. Tai dar kvindekas irgi gerai eina. Kas čia dar? Na, Batmanas. Nu, pavyzdžiui, jeigu aš jums paleisiu kaip pavyzdį, Motor and Sport. Battletoads. Na, jisai, vat, Battletoads turi šiokių tokių gliukų. Tai aš galiu parodyti, kaip žaidimas biškelis su gliukais atrodo. Ne, visi jie veikia idealiai, bet... Bet tai vis tiek labai cool. Nu, va čia apačioje, pavyzdžiui, matom gliukus. O laivas užgliučina. Nu, dar yra kur padirbėt. Nu, aišku, originalo nepakeistai vis tik. Tas garsas daug priduoda žaidimui. Nu, be žais galima jis toks. Nu, čia garsų nesigirdi. Ir tam mirksi. Tai va, tokia įdomi funkcija. Mega Drive'as paleidžia nieso žaidimukus. Taip. Na ir dar ko jums neparodžiau galui. Irgi vienas labai cool dalykas. Tai Coloplayer. Ir taigi čia yra video playeris. Ir aš pats sukonvertavau video. To aš jums parodysiu. Pažiūrėkit, kaip geekiškai yra Mega Drive'o žiūrėti video. Ir jisai labai gero kokybę tarp kitko padaro. Žodžiu, galim bet kokį video iš YouTube'o paimti ir persikonvertuoti ir Mega Drive'o sužiūrėti. Nu va. Kietai. Tai va. Tai va, šiaip labai džiugiuosi iš to Overdrive'o. Dar įtyrinėsiu.
Jeigu ten kažkokių klausimų turit ar kažko, tai galit parašyti, pasiklausti. Žodžiu, slava Ukrainė, iš tikrųjų ukrainiečiai vat, labai gerą tokį dalyką padarė. Tai va. Na tai tie gal užsitėsi 40 minučių, dar čia galima pasakoti ir pasakoti, bet ne visi mėgsta tos ilgus video. Tai va, gerai, iki kito karto, šį kartą tiek tada, iki.